Atsiprašau, jautruolė, man nesmagu, kad vėluoji mūsų kasavaitinį susitikimą kaip visada. Bet tu nepatikėsi, kas man nutiko. Ar viskas gerai? Tiesiog nuostabiai, ėjau čia užsidėjus naujausią savo skrybėlaitę ir mane sustabdė nekas kitas kaip fotofinišė. Fotofinišė? Ji garsiausia Ekvestrijos madų fotografija, kad ir kaip būtų ji pamatė mano skrybėlaitę ir pasakė, kad šis stulbinama. Koks šaunus komplimentas. Ji buvo taip sužavėta, kad nori nupaveiksluoti mano saloną ir kai kuriuos apdarus. Nuostabu. Ar supranti, kaip tai gali paveikti mano kaip dizainerės karjerą? Retenybė, labai dėl tavęs džiaugiuosi, bet man reikia nepakartojamo ponio, kuris man pozuotų. Gražaus elegantiško ponio, tokio ponio kaip tu. O Dieve, nežinau. Čia tokia didžiulė proga ir ji man tiek daug reiškia. Aš pamaloninta tikrai. Tik tau vienai būdinga tokia elegancija ir laikysena, bet tik tau vienai turėtų būti kas nors tinkamesnis. Prašau, kas nors toks, kam mada artimesnė. Prašau. Kas nors labiau pratęs prie dėmesio. Prašau. Jei tau taip svarbu, be abejo sutinku. Ačiū, tu geriausia draugė, kokią tik gali turėti ponis. Kaip puiku šitai praleisti dieną. Ar ne? Aš tai bijojau, kad atsisakysi pozuoti, jog visai išsekau. Rodus jaučiu, kad plendas puogas. Išeitis tik viena. Kaip įprasta. My little pony, I used to wonder what friendship could be, until you all shared its magic with me. Big adventure, tons of fun, a beautiful heart, faithful and strong. Sharing kindness, it's an easy feat, and magic makes it all complete. You have mine. Did you know you're all my very best friend? Mano mažasis ponis. Ji norės pamatyti jėgą ir ugnelę. Jėgą ir ugnelę. Daugiau šviesos. Ji pabrėž blizgučius, nes kitaip visas įvaizdis sužlugs. Ir galvos apdangalų reikia daugiau plunksnų. Rožiukė, daugiau plunksnų. Ir blizgučių. Daugiau blizgučių. Ir daugiau kaspinų. Ne, kaspinų mažiau. Ne, daugiau kaspinų. Šis apsiuvas visai nelygus. Adatėlių. Ačiū jums visiems už pagalbą. Atsiprašau už šiurkštumą, bet aš labai jaudinuos. Ar tau neskauda? Sorry, žvynai, nieko nejaučiu. Net jei jaučiau, niekas nesutrukdytų man padėti gražiausiai būtybei pasaulyje. Atskleisiu jums paslaptį, bet turit prižadėti, kad niekam nepasakosit. Prižadu. Prižadu. Prisiekiu tylėti, o jei negalėsit, sirupu mane aplėti. Aš įsimylėjęs retenybę. Tikrai neprasitarsim. Liaukis. Visi poniai jau žino, kad tu kibirkštėlę prižadėjai Spaiku niekam nesakyt. Savim pasitiki. O praradus draugų pasitikėjimą labai greit prarasi draugų amžiams. Bet amžiams tylėsiu kaip žemė, nors aš tikra, kad retenybė nutuokia apie tavo jausmus. Aš fotofinišė atvykau. Leiskit pasakyt, kokia man garbė. Pradedam dabar. Jėga ir ugnelė. Taip, parodykit fotofinišė ką nors. Ne. Taip. Ne. Taip. Ne. Taip.
Gana. Ji padarė vos kelias nuotraukas. Atsiprašau, padariau viską, ką galėjau. Skrybėlė tau per didelė, o apsiaustas per daug blizgėjo. Negaliu patikėti, kad tikėjaus padaryti ją įspūdį. Rodos, aš fotofiniše radau Ponivilyje naują mados žvaigždę. Tikrai? Taip, tikrai. Ir aš fotofiniše padėsiu jai sublizgėti visoje Ekvestrijoje. Rytoj fotosesija parke. Einu. Ar girdėjot, sublizgėsiu visoje Ekvestrijoje? Retenybė, taip jaudinaus, kad viską sužlugdysiu. Tikrai nežinojau, kad būsi nuostabi. Ne, taip. Ne. Taip. Kaip tik tai, ko reikia, fotofinišiai patiks. Patiks visiems poniams. Labai dėl tavęs džiaugiuosi. Tik nepamiršk mūsų mažų ponių, kai tapsi žymiausia Ekvestrijos dizainerė. Tikrai nepamiršiu. Padėkit mane čia. Ne, modelis turi vilkėti ką nors paprasto, ką nors įkvėpto gamtos. Kaip tik taip ir maniau. Lūktelkit ir aš ką nors sugalvosiu. Taip, bet tai nebūtina. Bet, kaip padėsite man sublizgėti Ekvestrijoje, jei šioms nuotraukoms nesukursiu ko nors naujo? Nesiruošiu padėti sublizgėti Ekvestrijoje tau, padėsiu sublizgėti jai. Mano žvaigždė, ji. O tu, eik. Negaliu, retenybė. Tu privalai, jautruolė. Fotofinišiai nori paversti tave žvaigždę. Tokia proga pasitaiko tik kartą gyvenime. Žinoma, abi tikėjomės, kad tai bus mano gyvenimo proga, bet tu negali atsisakyti tokio šanso. Privalai pasistengti dėl manęs. Privalai. Atėjo laikas kurti magiją. Nuostabu, tu kaip švelni gėlė, daug patrauklesnė be blizgučių ir plunksnų. Kaip sekėsi? Nesisekė. Fotofinišiai norėjo dirbti su jautruole, o ne su manim. Retenybė, apgailestauju, ar galėtume kaip nors padėti? Tiesiog noriu pabūti viena. Girdėjot ją? Ji nori pabūti viena. Ką? Nemanau, kad ji turėjau galvoj visai viena. Per daug pudros. Per mažai. Per daug. Per mažai. Puiku. O taip, ji net čiaudi mielai. Na, eikit. Kaip jauties? Sunerimus, laiminga, sujaudinta iki širdies gelmių? Jaudinės, nejuokauk. Tu tik stovėsi prieš didžiulį būrį ponių, kurie stebės kiekvieną tavo judesį ir tyliai tave vertins. Eilė tau. Pirmyn. Tu negali nuvilti retenybės, tu privalai tai padaryti, privalai. Kokia gracinga, kokia graži. Ji puikiai tinka mano naujai reklamai.
Jautruolė. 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 Jautruolė, pažvelk čia. Oho, tu tokia populiari, labai dėl tavęs džiaugiuosi. Ko gero, tau be galo smagu. Taip, be galo smagu. Jautruolė, visur tavęs ieškojau, turim reikalų toj vietoj. Susitiksime spa centre įprastu laiku? Žinoma, nekantrauju sužinoti apie reikalus toj vietoj. Tai mane turėtų supti minė, kad ir kur eičiau. Sveiki atvykę į karuselės saloną. Ar ji vis dar čia? Girdėjom, kad čia buvo Jautruolė. Apgailestauju, prasilenkėt, bet jums vis tiek pasisekė. Išparduosiu kelis geriausius savo modelius. O jūs kas tokia? Be abejo, retenybė. Neteko girdėti. Be abejo, aš fotofinišė džiaugiuosi ją radus. Fotofinišė? Prieš objektyvą ji natūrali. Fotofinišė? Tiesiog nukreipiu objektyvą, paspaudžiu ir įamžinu magiją. Fotofinišė, atleisk, kad pertraukiu, bet skubu. Kaip galėjau pamiršti? Dalyvauju baleto atidaryme. Ten bus visi poniai. Šiaip tai turiu susitikti su drauge. Eime. Taip ilgai laukiau, kad mano kanopos susitraukė. Jautruolė be abejo per daug užsiėmė savo naują karjerą, kad skirtų laiko geriausiai draugiai. Aš tikra, kad ji tiesiog negalėjo ateiti. Be abejo, ji didelė ryški blizganti žvaigždė, norėčiau, kad ta žvaigždė sudegtų. Retenybė, Jautruolė tavo draugė. Na taip, turėčiau dėl jos džiaugtis, bet aš tiesiog pavydžiu. Prižadėk, kad nesakys jai, kaip jaučiuos. Būk gera. Prašau, prašau. Duodu žodį. Praradus draugų pasitikėjimą, labai greit prarasi draugą. Amžiams. Oho, puikiai atrodai. Gal Jautruolė garsi, bet tai nereiškia, kad liausios būti stulbinama. Retenybė, labai atsiprašau. Atsiprašau, kad ji jau išėjo, ar ne? Apgailestauju. Negaliu patikėti, aš tokia nusivylus, kad noriu rėkti. Ar tau geriau? Ne. Ar galiu tau šitą pasakyti? Žinoma, prižadi nesakyti retenybei, prisiekiu. Prisiekai prožiukai. Prisiekiu tylėti, o jei negalėsi, sirupo mane aplėti. Man nepatinka būti modeliu. Ne, nekenčiu būti modeliu. Visas tas dėmesys, siaubas, tikras siaubas ir darau tai tik dėl to, kad liepė retenybė. Privalau tai daryti. Privalau. Rimtai? Na, jei nori žinoti tiesą, tai retenybė. Ką žadėjai sakyti? Ką žadėjai sakyti? Amžiams. Nieko. Pamaniau, jei tau tikrai nepatinka būti modeliu, tai gali karjerą nutraukti. Ne, tikrai nepadarysiu nieko panašaus, retenybė bus priblokšta. Bet retenybė man sakė... Niam, sultingas. Jei taip nepatikčiau poniams, kad fotofinišė nenorėtų, kad būčiau modeliu, ji rastų kitą ponį, kuris būtų nepakartojamas. O gero, tu teisi. Tu teisi. Tai Jautruolė.
Negi nesupranti, pati jautruolė niekaip nepadarytų nieko patrauklaus, bet jei pasitelkčiau magiją, kad padėčiau jai padaryti ką nors negražaus per jos kitą madų pasirodymą, niekas nebenorėtų, kad ji būtų modelis. Ir jei jautruolė nebebus modelių, retenybė jai nebepavydės. Ir man nebereikės saugoti jūs paslapčių, tai puikų planas, tik niekam nepasakok, prižadėk, kad nesakysi. Tai prižadė ar ne? Taip, be abejo. Todėl užsegiau burną, užrakinau, iškasiau duobutę, užkasiau raktą, pastačiau namą ant duobutės, kur užkasiau raktą ir tą namą įsikrausčiau. Aišku. Tikrai manai, kad padės? Tu jiems patinki tokia, kokia esi, taigi man reikės tave pakeisti. Pasikliauk manimi. Manau, laikas pamatyti, dėl ko visas šis triukšmas. O ne. O ne. Patraukite ją nuo scenos, ji daro gėdą madai. Aš fotofinišai padariau didžiulę klaidą. Bravo. Bravo. Kas gali girti tokį bjaurų pasirodymą? Kokia jėga, kokia ugnelė, jis sukūrė naują pozavimo rūšį. Kas čia kalba? Ji vienaragė su stulbinamu apsiaustu ir skrybėle. Rodo, šis ponis tikrai išmano madą. Na ką, jei tau patinka tam stulbinamam poniui, tai patinka ir man. Bravo. Bravo. Tai siaubas. Tikras siaubas. Kažkaip tapau dar populiaresnė nei anksčiau. Aš tokia nusiminus, kad galėčiau kam nors pirti. Jei tik retenybė taip nenorėtų, kad būčiau modelis. Bet retenybė... Jautruolė, ar tau viskas gerai? Taip, aš super garsus modelis. Kas man galėtų būti blogai? Nes tu... Per pasirodymą visi tave užsipuolė, jautruolė, tai tikras siaubas, norėjau, kad užsipultų. Tikrai? Žinoma, nes... Aš pavydėjau, norėjau viso dėmesio aš, o jis atiteko tau. Net ėmiau tikėtis, kad iškrėsi kokią nors kvailystę ir tavo modelio karjera baigsis. Bet kai taip ir nutiko, pagalvojau, kaip galėjau linkėti tau patirti nesėkmę tokioj srity, kurią dievini. Bet jautruolė ne... Dievinu? Retenybė, nekenčiu būti modeliu. Tikrai? Dar ir kaip. Tai kodėl vis dar modelis? Bijojau, kad jei nutrauksi darbą, užpyksi ant manęs dėl to, kad nenoriu sublizgėti visoj Ekvestrijoje. O aš maniau, kad jei papasakosiu, kaip pavydžiu tau sėkmės, pamanyt, jog aš siaubinga draugė. Tikrai ne, tiek laiko. Jei tik būtume pasakiusios viena kitai tiesai, prisiekiu, neslėpti nuo tavęs savo jausmų. Ir aš prisiekiau, jei negalėsi sirupą mane aplėti. Tu buvai nuostabi, nuostabi. Rytoj užsakytos 6 fotosesijos. Atleisk fotofinišę, bet manau, kad man nepavyks nuvykti nei vieną iš jų. Ką? Išeinam. Kas ką tik nutiko? Spaikas įsimylės retenybę. O tau puikiai sekės. Štai kaip puikiai galima praleisti dieną. Tikrai taip. Mieloji princesė Celestė, geras draugas turi mokėti saugoti paslaptis, bet nereikia bijoti pasidalinti jausmais su geru draugu.
Ar viską užrašėjai, Spaikai? Ne, neužrašiau. Vis dar negaliu patikėti, kad kažkam papasakoju apie mano jausmus retenybei. Tu teisus, klydau ir atsiprašau. Atsiprašymas priimtas. Ar dabar parašysi laiškas princesė Celestijai? Mielai, bet šiuo metu aš šiek tiek užsiėmęs. Vertė Vitalija Košeleva, įgarsino Laima Štrimaitytė, garso režisierius Vitalijus Ivanovas, išvesta ir įgarsinta SDI.